O kada parašiai pirmą lietuvišką dainą? 14 metų buvo mano pirmas bandymas rašyti. Čia Rolandas yra, Lilas, jie vat kartu čia kuria muziką. Gal visai fainai jums būtų kartu susėti. Atvažiuosiu, tipo, užsuksiu pakeliui pas tave ir į kalnus pakeliauti, taip ir užstrigau aš tenai. Jūs galvojate su Asi gyventi Londone. O kodėl sprendimas Lietuva? Nėra laiko tai muzikai, tiesiog atvažiuojam čia ir surašom tą... Albumą. Laida Mano pramogos veidai kiekvieną pirmadienį per Delfi TV.